Labukas, šiuo metu esame prie Latvijos-Lietuvos sienos, truputėlį už Joniškio. Atvažiavome vakar beveik visą kelią iki Joniškio, beje nakvojame puikiam kemperyje. Užeikime į vidų. Šešiagulė lova su lempa ir laikrodžiu. Kitoje pusėje irgi yra trigulė lova, šaldytuvas. Viryklė. Vonia viryklė. Neartikuliuoju. Tualetas. Nu, fantastiškas namelis, 10 eurų. Ir mes čia. Šiandien atsikėlėm, nuvarėm iki Padevalkės, nusipirkom Goreteksą, atvažiavom. Pradedam važiuoti Trans-Euro-Trail maršrutą Lietuvoje, 660 km. Bandysim įveikti per savaitgalį, tai yra šiandien, rytoj. 10 valandų ryto, gegužės pradžia, važiuojam. Pirmieji 30 km prabėgo labai greitai, buvo, praktiškai viskas tiesų, važiuoja. Ir dabar pamatėm pravažiuodami tokią, kaip Vytis sako, bažnytėlę su pakila, bet greičiausiai tvartas, einam pažiūrėsim. Taip, sveiki dar kartelį, atvažiavom 150 km, jaučiamės puikiai, kažkoks apleistas namas užeinam. Šitame etape iš tikrųjų yra labai daug tiesiųjų, laukais važiuoja, tiesiai, bet užtat matėm, ką mes matėm? Mes matėme briedį. Matėm vandens telkinį, važiavom keliu ir tiek. Tai koks man momentas užkliuvo. Ta prasme, aš nežinau, kokiu tikslu buvo sudarinėjimas šitas maršrutas, koks grinai tikslas šito. Bet man pasirodė, daug vietų yra, kur tu pavažiuoji tiesiai į šoną ir vėl atgal važiuoji. Po to vėl į šoną ir vėl į priekį. Tokius zigzagais važinėjai. Toks jausmas, kad iš dalies darė dėl kilometražo, kad biški prisukt. O keliai tai jie neįdomus, tiesiog žvyrkeliu važiuoja. Nu va. Davai, važiuojam iki Biržų. Vis randominis tekstas, stebėk. Palinkėjimas priešui, kad gyventum tik iš atlyginimo, vyrai juodais drabužiais, vabalas artėja, išsilaisvinkite finansiškai, palengvės, priimsit šitą naštą. Lapė! Esame visai šalia Šventosios upės, va čia vainai. Atsivesinsim biškį. Vandens temperatūra kokia 2 laipsnių. Tikrai. Šiuo metu mes esame Anykščiuose. Važiavom iš Joniškio ir visą kelią beveik iki Kupiškio buvo žvyrkeliai, tiesūs žvyrkeliai. Nieko įdomus. Nebent patinka, aišku. Mums, man atrodo, su Vyčiu patinka labiau miškas. Tai ne visai atitiko, bet nuo Anykščių idealiai. Miškas, gražumėlis, upės, viskas. Biržuose buvo faina, nes sutikom porelę, kuri patarė, kad nusipirkti kebabų prabangių, kur daug labai, va tiek va, įdėjo. Kas dar buvo? Taip pat Biržuose visi sveikinasi ir linki labai draugiški, linki skanaus. Pravažiavom pro mano kaimą. Kur dar? Prie apžvalgos C raidės bokšto. Buvom Biržuose prie apžvalgos bokšto, C raidė, 31 metras aukštis. Tada man beveik pasibaiginėjo benzinas, pradėjo mirksėti lemputę, bet davažiavom iki degalinės, 300 km, 12 litrų, 4 litrai sąnaudos. Dabargi mums reikia, mes dabar iš viso nuvažiavom šiandien 300, liko 360. Reikia nuvažiuoti iki Ukmergės ir nakvosim.
nuvažiavom 340 km. Mes jau esam savo nakvynės spotą. Vytis truputėlį pasitems grandinę ir mes einam į spa ir rytoj pradedam dar 300 km ir namo. Sveiki! Labas rytas. Važiuojam į karinę raketų bazę. Atvažiavome iki karinės bazės. Raketinės. Parodykite kelią, Vyti. Einam žiūrim. Čia va, prašome, turime. O, Makronas! Fainulka. Kažkas jau Šuo, nemėgsta. kažkas šovė tiesiai į veidą. Esame žuvintės šaltinyje, prašom pasimėgauti. Nelabai matosi, kas čia vyksta, bet juda vanduo iš apačios ir kelia smėlį, viskas juda, varlės plauko. Šmurkšt. Identiški notai. Čia tas, ten tokia apvali aikštelė ir kauburiukas. Atvažiavom į tą kelmų raketų bazę, ten kur grinai iššaudavo ir esame dabar tam bunkerė, kur laikydavo turbūt raketą. Tai aš dabar padėsiu kamerą, nueisiu į kitą galą ir parodysiu, kaip smarkiai aidi. Sveiki! Norėtume išsikviesti keltą. Gerai, laukiam. Iki. Varom į bokštą. Draugelis atvaro. Kademas. Susipažinom su vyruku, kuris irgi važiuoja tetą, tik jisai yra iš Lenkijos, iš Varšuvos. Jisai dabar tik įvažiavo į Lietuvą ir važiuos iki Talino. Tai jam dar daug labai kilometrų, bet jisai nusiteikęs linksmai, sakė, turi savaitę ir bandys viską įveikti. And this is it. Thank you. Artėjom prie finišo, pataupysiu bateriją, bet mes radome administracijos pastatą, kuris visai neišplėštas. Einam pažiūrėsim pro vieną langą, ar matosi baldai. O prašau, radom virtuvėlę. Šaldytuvas, viryklė ir alaus bačka. Puikiai žinia, mes pasiekėme Lenkijos sieną. Tiesa, mes nedavažiavom iki Lenkijos sienos per 2 metrus. Tam, kad aš jūs pakvieščiau važiuoti, kad ir ne visą Lietuvos tetą. Man, pavyzdžiui, asmeniškai labiausiai patiko dalis nuo Anykščių iki Alytaus. Nu, ir iki Čionai, iki Lenkijos irgi faina. Šiaurinė Lietuvos dalis nelabai, todėl jeigu kas neturi daug laiko, aš kviečiu važiuoti
tą centrinę dalį ir pasimėgauti. Užteks savaitgalio, užteks laiko. Mes užtrukome 19 valandų, per 19 valandų nuvažiavom 660 km. Pirmą dieną nuvažiavom daug daugiau, 305 km ir užtrukom 9 valandas. Antrą dieną nuvažiavom 310 ir užtrukom 10 valandų. Antra diena yra techniška, sudėtingesnė, bet ir įdomesnė. Norėčiau padrasinti važiuoti su įvairiausiais motociklais. Mes važiuojam su vienu labiau endurke ir vienu labiau adventure motociklu, bet jie abudu turi savo kliurkų. Pavyzdžiui, šitas yra silpnas variklis, bet jo užtenka, su jo išeina ir vienkint, išeina ir burnaut, ir per padlą važiuoti, ir per upelę, river crossing, su krosiniam padangom. Šitas motociklas, jisai galingesnis, bet jisai neskirtas bekeliai. Pažiūrėkit, kokios padangos. Čia grinai yra S7. S7 yra plentui, važiuoji toli, žinai, o ne per purvą. E9 gale irgi idealiai, Vytis sakė, ir džempina, ir važiuoja, ir per smėlį netgi pavyksta, ir neatsilieka. Žodžiu, važiuokit su bet kokiais. Aš netgi siūlyčiau važiuoti su tais jančiais, kur būna 7 kubikų. Įrodykit, kad galit. Taip kad labai džiugu ir... Kviečiame važiuoti kartu. Čiau.